tas šliužas kartais netrodo toks didelis nuotrauko, reikia pridėti kažkokį matą, pirštą šalia jo, kad pamatyti, koks iš tiesų didelis. Reikia užfiksuoti. Vyrų žygiai. Vyrų žygiai. Fiksuoja. Atėjom. Atėjom, we came. Matai? Nu, aš galvoju, kad bus mažesnis ežeras, o šis kažkaip. Sarbatytė. Sprodimas už nugaros, Va, šlapi. Šlaperlė. Galim parodyti, kokia šlapi. O, galime įsigręžti, ar ne? Na. Kaip gera. Kaip kelionė. Puiku. Gerai, Tai, ko laukiau. Kažkokia Ar nauja, ne? nauja Jo. patirtis, tokia tarsi Nuostabu. Lietuvoje išsimodyti. Tokia vyriška kelionė buvo, ne? Jo. Bet ir aš ten buvau. Nieko nematei. Mačiau. Viską mačiau. Ką, gerai? Reikia pakartoti kitą kartą su 10 kartų daugiau vyrų. Ja. Išvažiuojam. Jo, važiuojam kažkur link Platelių. Laukia įdomi dar dienelė. Vairuotojas pasiruošęs. Taip, žinoma. Visiems nuotykiams ir ilgiems nuotoliams. Gerai. Keleiviai irgi va su knygom. Keleiviai turi knygų. Jo, pasiruošę ilgai keliauti. Keleiviai nesimato. Čia valtis iš tikrųjų. Taip, atsisėsto čia prisės. Skaidri valtis. Ja, gražu. Na kaip kelionė? Matėm didelį vėžį. Kur? Dugne. Vėžį? Didžiulį. Geras. Va tokį. Wow, mūtis. O tai ten va, yra medis nubirtas. Šalia. Kaip vaikam patiko? Patiko. Patiko? Bet mes ten beveik prie svorio limito. Ai, biški. Labai arti. Nugrimzdę. Vanduo. Jo, tai baugu, nebuvo. Porą žodžių kanalui. Labai gera diena iškilom turistavimui šiandien. Tikrai tokia gaiva, ane? O dabar jau, Va, jau dabar bus jau viskas. šutinimo šiek tiek. Bet girdi griaudį. Taip, turėsim ir lietaus turbūt. Bet mums tai pasisekė su savo skaidriausiamis valtimis pasiplaukėt labai. Jo, mes labai kažkaip ramiai mašinai pabuvom. Jo, biški priekį, biški pasikaprėžino, bet visumoje gerai. Gerai, nu tai čia svarbiausia. We are by the lake Plateliai. Still in, kaip ten sakyta, Žemaitija. Samogytė. In Samogytija, yes. So we had a wonderful, beautiful ride with transparent boats or canoes. It's something between a boat and a canoe, but it's completely transparent. So when you go, you can see the bottom of the lake. It's really interesting. Really. So our children were overwhelmed with this ride. And we had wonderful weather as well. We had clouds. Now the sun is coming out. It's a bit too hot.
But yeah, wonderful trip. Thank you. Nu, Nebeklausk nieko. aš nežinau, matai, ką klaus, va tas ir yra problema. Svarbu nuotaiką parodyti, kiek įmanoma dar. Nu, Tau į kamerą. Bet kaip mes nefilmuojam tokį. Pradėjom su blynais ir pabaigsim su blynais. O tokių dar skaitumų toks tik pradėt kiek. Pažiūrėk, kaip gražiai atrodo. Nemoku aš tokį mažą. Čia net nelabai perpjausiu tokį. paskutinis pafilmavimas. Ate. Geltoniniai blokai. Šaltojo karo muziejus. Cold War Museum. What are you expecting to see here? I don't know. I don't really know. I just know you said me that in Soviet times it was a rocket base. Yeah. So I don't know. We'll see. We'll see. Look at this. Taip yra miške briedžių. Buvau sutikęs aš šitą briedį. Akis į akis sutikam miške. Šitą briedį. Aš kažkaip net nepagavau, kad jie gali pulti. Pasėmiau lapą ir sakau, einu link jo, sakau, tong, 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 tong. Ir jis pradėjo mane bėgti. Aš taip, žinai, taip, ir jis mane įsisigando ir šoka atgal į krūmus. Žiūrėk, kokia buveinė vabzdžiams. Vabalus tenais, vabalai susirinkę visokie. Buveinė vabzdžiams. How to say in English? Šiems vapsvoms. Kiekvienoj skilutėje kažkoks gyvena padarėlis. A house for different insects. I could see a wasp, I could see a bee, also a lot of spiders over there. Kas yra čia? Čia yra vabzdžių namai, mūtų. Aš šiauduose gyvenu. Tai bitės gyvena čia. It was a Soviet rocket base. O, kamutė. Kofudanai? Kelias, matom, yra skylėtas. Tai jis ir buvo padarytas toks tam, kad galėtų augti žolė ir iš palydovų iš viršaus žiūrint nesimatytų kelio. Tai va čia vėl toks, kad išlaikytų tą slaptumą bazę. Lieperkasi. Nereikia galvoti, nereikia tiesiog. Oi, galvo tai tikrai ten nereikėjo. Lieperkasi. Tai va, pavyzdžiui, 65 rašė tą dokumentą, bet yra dar kai kurių žmonių, kurie sako, kad girdėjo, tai 62 jau pastatė vasarą, kad radija amerikiečiai pasveikino sovietų su statybų. Bet tokia... Matai, mūtų čia kareivis sėdėdavo. Augo. Dabar eisim čia. Aha, einam į vidų. Prieš kiek laiko. Patys pirmieji, ne vokiečiai, ne šaltojo karo metu. Jo galimybės buvo 800. Šachtą, nors minėjau, kad 30 metrų gylio, bet mes dabar galim matyti kaip 20. Skleidai, bet mes galim dabar papasakoti, kaip viskas čia buvo. Ir šiaip dar nuo savęs žmonės vokiškai kritiškai žiūrėti tai, kas buvo, apie tai istoriją, tokius įrodymus to istorinių įvykių. Nes istorija yra šios mokytojų, mes kaip nebepamatome. Sakė viršulį. Karo laukia pasireiškia, o kada sukai Žinom, kad tikrai turi būti išlikę čia kažkas.
Žiūrėkit, asfalto nėra, bet dviračių takas. Nu, va, važiuojam dabar į mūsų namus. Ne, čia greitą pusę valandos mes stumėm. Puošmena dabar tokia. Matyt, nevirtų greičiau žmonės. Nu va, sugrįžom į Panevėžį. We are back in Panevėžys. Taip, How was the trip? very good. Skaistė, kaip kelionė? Lietuviškai kalbėjai? A, kaip tik nori, how was the trip? Kalbės lietuviškai. Gera kelionė. Gera pavargo, bet labai gera. Pavargi yra, bet tikrai. O, išėjau šiukšlės. O man tai pareina tas tavęs vairuotojas. O, ate visiems. Ate. Ate, ate, ate.